Labas vakaras, gaila, gaila paleisto taškelio. Jeigu nemeluoja statistika, 35 minutės pirmavom. Tai nervingos rungtynės, gale, manau, kad prisiemu atsakomybę, reikėjo anksčiau antroji pusėj kažkur tai dar parotuot žaidėjus. Bandėm, bet mažai, aišku, keturi žaidėjai virš 31 minutės grubiai. Marius mažiausiai veik 31, tai manau, kad tie sprendimai ir ypač ketvirtam kelny 6 ar 7 klaidas padarėm per vieną kelinį. Tai yra nuovargis, bet čia ne dėl jų blogo pasirengimo ar dėl dar kažko. Čia aš sakaitau, kad aš turėjau kaip treneris rasti tų rezervinių minučių. Šiandien gal nesusiklostė Dominikui, Ugniui taip nuo suolo, rungtynės Domui, bet vis tiek. Prisiemu bet kokiu atveju tą tikrai kaltę ir gaila, gera atmosfera, atvažiavo žiūrovų iš Jonavos, susirinko mūsų žiūrovų, smagi kova, tokia, abi komandos norėjo laimėti. Aš šiek tiek apie rungtynių ten paskutinius momentus norėčiau pakalbėti. Kai liko 18 sekundžių ir 14 sekundžių varžovai turėjo atakai, buvo mintis, kad gal vis dėlto gintis, o ne prasižengti? Du taškai skiria ekipas. Ne, iškart planavom bauduoti, turėjom vieną minutės pertraukėlę ir ne, mintis buvo bauduoti, bet vėlgi mes, jeigu taip kalbant jau apie tą paskutintą minutę, Svenas išprovokuoja polime pražangą, išsimetam iš pokrepšio, Visi minus vienas, visos galimybės užpulti, bet vėlgi ten neišsiplėsiu apie tą situaciją. Apie pačias rungtynės, Marius Valinskas, na, pastaruoju metu, kiek jo progresas džiugina ir kur matote didžiausius patobulėjimus? Sprendimų priėmime. Marius, bet čia vėl viskas yra iš bendro komandinio žaidimo. Kažkiek pas Marių buvo tų rezultatyvių perdavimų mažiau, nes jis nenorėdavo suklyst, bijodavo duoti tos rizikingesnius perdavimus mūsų didelėm, ypač sylai. O dabar mes kabinam tos kamulius, matom, kad jisai visus susigraibo. Šiandien gal ten, kur Palaciosas pasimaišė po kojom, nukrito ten, nepasiėmė to kamulio ir to elijupo neįmetė, bet šiaip viskas viršų renkasi. Tai manau, Marius atrado pasitikėjimą su Amaru. Ir skaito gerai žaidimą. Tai džiaugiamės dėl Marius, džiaugiamės apskritai dėl tos komandos žaidimo paskutiniu metu, tik tai gaila, kad šiandieną tai nevainikavo pergalę. Atrodytų, kad sezono metu netekote nemažai žaidėjų, išvyko Cankas, Žauskas, Starksas, bet iš šono bent jau atrodo, kad dabar žaidžiat kokybiškesnį krepšinį, kad na, sezono pradžioje ar ten įsibėgėjus jam sutinkate su šinomane? Sunku pasakyti, kaip būtų, jeigu jie būtų. Vėlgi, tai nauja komanda, naujas treneris, mes tą visą sezoną lipdomės ir tie keitimai jie užtrunka laiko, bet nežinau, iš šono gal atrodo taip, mes patys, kaip sakau, mes jaučiam, kad sezono gale tas tarpusavio supratimas yra geresnis ir atrandam tą žaidimą, dėja jau traukinys nuvažiavęs. Na, pirma, džiaugiuosi, kad laimėjom rungtynės ir liekam kovoj dėl ketvirtos vietos, tai manau, įdomiau visiems bus šitas dalykas, aišku. O galvoju iš tų neigiamų tokių dalykų, ką noriu pažymėti, kad nu, negalima pradėti rungtynių. Taip, vis dėlto 8 minutės, 29 taškai ir minus 17, žiūrėkit, kiek jėgų reikalauja, tai mes atlošti 20 taškų. Gerai, kad čia viskas tai baigėsi, bet visumoje tai ir žaidėjams sunku viską, tai galvoju, reikia kažkaip, tai nežinau, gal reikės pradėti akcentuoti pradžioj, kad mes čia daugiau baudų padarytum, nes per du kėlinukus 4 baudas tik padarėm. Tai va, ot, ką žinau, ką aš nekėta, kai laimi, kaip sakant, džiaugsmo daug. Nėra taip, kad žaidėjai po tos pergalės prie Žalgirį galbūt šiek tiek pradėjo per gerai apie savo galvoti? Ne, apie galvojimą manau ne, bet aš galvoju, kad mes labai greit žaidėme, sekmanį paskui trečiadienį, tai aš manau, to džiaugsmo buvo daug ir tas antradienis vieną dieną, tas džiaugsmas nepraėjęs ir reikia čia susikaupti, aš manau, čia labai dažnai būna, mes išnekėjom, vat, ir būna kaip prie Žalgirį, laimi kokia komanda, tai sekančias rungtynės, kaip sakė, 80%, tai blogai sužaidžia būna, tai bet ne mes tik blogai žaidėm, aš manau, tada ir Utena blogai žaidė, bet vat, laimėjo tie, kur truputį geriau žaidė.
Tai o apie galvojimą apie save, nu ką čia galvoti reikia, žiūrėkit, mūsų to sakau, komandoj vienas rungtynės, kiti kitas gerai, pažiūrėkit, šiandien laimės. Pirmas rungtynės pasijungė 15 taškų, 20 efektyvumas, kai snaiperis 8-3 taškai. Sutiksit, kad šiandien rungtynių pabaigas abi komandos sužaidė labai prastai, tik jūs vos geriau. Nu, aš galvoju, mes sužaidėm kaip, žiūrint kokią, ką jūs skaito tą pabaigą, vieni pabaigą skaito 18 sekundžių, kiti 2 minutės, tai, bet aš manau, kad mes, nu, negalvoju, kad mes labai blogai, nes esmė mes likus minutėj gal pusantros pakeitėm gynybą su ketvirtu, ten truputį taip išėjo, tai aš galvoju, kad mes tokį, nu, jie sutikit, kad irgi pataikė tokius tritaškius nelengvus. Aš sakau, kai laimi, tai pasižiūrėtum, kaip sakant dabar, pažiūrėtum, kas ten blogai, bet taip, tai aš galiu vyrus, galiu pagirti, vis tiek rado jėgų savį, aišku, Lekontį ant galo paėmė, patraukė, tai nežinau, aš vyram pretenzijų neturiu. Buvo tai pratęs remtis maža rotacija, dabar 10 žaidėjų, Laklėnas Andersonas net neįtrauktas, nes ta prasiplėtusi rotacija, kiek praplečia komandos galimybės? Na, praplečia, bet žiūrėkit vėl. Ta svarba tų rungtynių. Ta svarba rungtynių, tai mes va gerai šiandien, jeigu taip žiūrėkit, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 žaidėjai žaidė apie 20 ir daugiau minučių. Tai senais laikais tik 7 žaisdavom ir būdavo. Dabar, aišku, šiandien aš manau, Kalilas išėjo ten savo kažką, tai įnešė vis tiek 8 ir Ramanausko, iš Ramanausko norisi. Svarbiausia, treniruotės jis tikrai labai gerai ir vakar mes padarėm 5 žaidėm ir jie tokie kaip Ramanausko, ta komanda taip gražiai žaidė, nu, tai sakau, reikia kažkokio truputį pastovumo, o daugiau tai, kad čia, aišku, jau dabar, kai šiandien taip žaidžia Laimis, nu jau man laklinų nėra, kaip labai sunku. Esmė, kad šitie Kėdainiai žaidė labai pastoviai, beveik galima sakyti, dideliu penketu. Tai mums tas dalykas buvo sunkiau, mes net negalėjom savo, kaip sakė, užcentravimų tokių išnaudoti, bet sakau, nu, vyrai tikrai neblogai žaidė. Aš galvoju, skyrus tą pirmą kėlinį, kur mes tikrai nespėjom atgal sugrįžti, tai nepasakyčiau, kad mes labai žinom. Nu, aš visą laiką vertinu taip, komanda yra tokia, aš manau, pagal tą mūsų sudėtį, mes tikrai visai neblogai žaidžiam. Grožio gal nėra, bet pergalių yra. Tris kėlinius su Lekomtas tarsi buvo nerungtynėse, ketvirtajame įstojo, čia ta lyderystė jo pasireiškė. Labai gerai pastebėjote ir aš vis jau ant ribos jau realiai buvau ant keitimo. Nes matėsi, kad jis toksai, nu, kažkoks, nu, neranda savo žaidimo, minusinis ir jam. Ir įsivaizduokit, jis prieš mano keitimą pataikė tritaškį. Ir aš jį palikau. Ir realiai, tai sakau, gyvenime tokių dalykų galima rasti daug.